mane įkvepia įvairūs dalykai. Gamtos reiškiniai, kasdienybės elementai, aistringi menininkai, filmai, muzika. Vieną kartą teko klausyti laidą, kurioje buvo pristatoma tokia filosofinė knyga. Ir joje kalbėjo garsi lietuvių filosofė amžinatilsį Jūratė Baranova. Ji taip vaizdingai ir įkvepiančiai kalbėjo apie Samuelio Beketo filmą Filmas. Ir paskutinis sakinys, kuris skambėjo taip. Ir galiausiai žmogus išnyko, o liko šviesa, kuri be perstojo sklido. Mane pakerėjo, aš likau be žado. Ir sugalvojau, kad aš noriu nutapyti tai, kas buvo iki žmogaus atsiradimo. Noriu nutapyti tik tai tą šviesą.